Balandžio 7 dieną, kai Kaišiadorių vyskupijos Alovės švenčiausios trybės bažnyčioje, dvasininkai, kariuomenės atstovai ir visi tikintieji su liūdėsiu atsisveikino su mirusiu klebono monsinjoru Stanislovu Stankevičiumi. Aš esu Velionio klebono pusbrolis, atvykau iš Rokiškio Obelių seninijos. Mes kartu bendravom daug metų, atvykdavo į Alovę, pas jį, jisai atvykdavo pas mus vasarą. Sustikdavo tretai? Į metus porą kartų, nu trejata kartais. Klebonas nuo jaunų dienų buvo pripratęs tarnauti bažnyčiai, pasirinko profesiją kunigo, baigė mokslus. Paskyrė jį į Dzūkiją, mes galvojom, kad Aukštaitijai bus gerai jam, bet pasirinko Dzūkiją. Gaila namiškiams buvo? Nu, geriau, kad arčiau būt buvęs. Dabar labai toloka važinėti, bendrauti. Daugiau giminėti tokių patarnautojų šventovės nebuvo giminėje. Tai giminėje garbė? Taip, taip, taip. Kągi, jis buvo toks, kaip sakytume, švyturėlis tose vietovėse, savo gerumu, savo švelnumu ir svarbiausia gyvų tikėjimo. Žmonės skatino ir drąsino ir savo pavyzdžiui, tai liūdėjo, įrodė ir tikrai jis nugyveno tą gyvenimą gražiai, šventai, sakytume, dorai. Tai džiaugsmas, kad turėjo mūsų tarpę tokį kunigą. Ir linkim, kad Dievas jį pradžiūkintų ten amžinybėj ir būtų užtarėjęs visų čia mūsų žemėje. Bet kokia yra prasminga diena, Jėzaus mirties diena, mes taip pat atsisveikiname su mūsų mielu konstitutoriškų dėstavu. Garbė ir malonumas bendrauti ir pažintis į šitą žmogų, kuris iš principo paliko... Na, faktas, ne tik man, visiems tą labai gerą gyvų įspūdį ir tiesiog ne tik, kad malonu ir gera bendrauti su kuriuo, bet iš kuriuo kiekvieną kartą, su kuriuo bendraudamas, mokais kažką ir po kiekvieno susitikimo pasiėmi kažką gero, kažką prasmingo, kas padeda augti kaip žmogui ir eiti toliau to gyvenimo keliu.
Tu prikeldavai mirusiuosius, prikelt mūsų brolį amžinajam gyvenimui. Meldžiam tave, išklausyk mus. Tu maitinai mūsų brolį švenčiausiu savo kūno ir kraujo sakramentu. Priimk į savo amžinosios karalystės puotą. Meldžiam tave, išklausyk mus. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Melskimės. Meldžiame tave viešpatie, būk gailestingas šiam mirusiam kunigui Stanislovui, kad tu savo kaltes nebūtų baudžiamas, nes stengiasi vykdyti tavo valią. Amžinai atilsį duok mirusiam viešpatie. Tegul ilsisi ramybėje. Dabar prašome karstą įleisti į kapo duobę. Žemės mus viešpatie sukūrei ir davei mums kūną, prikelk mus teismo dieną mūsų atpirkėjų. Kol bus kasama, kviečiu melstis drauge viešpaties angelo malda. Viešpaties angelas apreiškė Marijai. Tu pradėsi iš šventosios dvasios. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpat su tavimi. Tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius. Dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Iš Šventojo apaštalo Pauliaus laiško romiečiams. Jeigu esame mirę su Kristumi, tikime ir gyvensę su juo. Mes žinome, kad prisikėlęs iš numirusių Kristus daugiau nebemiršta, mirtis jam nebeturi galios. Tai Dievo žodis. Melskimės. Viešpatie Jėzau Kristau, savo mirtimi ant kryžiaus nugalėjęs mirtį ir prisikėlimu sugrąžinę žmonijai dvasinę gyvybę, palaimink šį kryžių. Ant krikščionio kunigo Stanislovo kapo pastatytą, o po juo besilsinčius palaikus prikel garbingam amžinajam gyvenimui. Tuo prašome tave, kuris gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Ačiū jums visiems, ačiū už jūsų maldą, palaimintų džiugių Velykų švenčių. Iš šitą progą visiems suteiksiu palaiminimą. Viešpat su jumis. Ir su tavimi. Garbė viešpaties vardui. Dabar ir per amžius. Te padeda mums viešpats. Dangaus ir žemės kūrėjas. Te palaimina jūs visagalis Dievas Tėvas ir Sūnus. Ir šventoji dvasia. Amen. Te lydi jūs viešpaties malonė. Dėkojame Dievui. Nedaug tokių žmonių, kurių paprastume suspindi dieviškumas. Tai vat
Aš atsimenu tikrai ir praktiką čia pasitlikdamas, kaip labai paprasta, kai buvau labai jaunas, net gal atrodydavo, galėtų būti kažkoks labiau kilmingas, bet tame paprastume dabar jo ir ilgiuosi ir turbūt tame daugiausiai yra Dievo. Ko palinkėtum Italijos parapiečiam? Truks gyvis gyvo? Aš manau, neišvengiamai truks ir parapiečiam, ir visiems, kurie su šitų kraštų ir su šiuo kilniu žmogu mes susiję. Tai man atrodo, didžiausia dovana tėveliukui būtų, jeigu mes patys šiek tiek paprastesni būtumėm ir tais jo patarimais, kuriuos jis įgyvendino savo kasdienybei, vadovautumės ir mes, kad visų mūsų dienos baigtųsi ne mirties, bet gyvenimo pergalė. Koks kunigėlis buvo? Labai geras. Žmogus iš didžiosios raidės. Teko daug bendrauti? Daug. Ir vaikus krikščino, ir anūkus. Jis labai buvo paprasta bendrauti? Paprastas. Nu ką pasakyti, jam neduok valgyti, bet daug pašnekėti. Klebonas buvo nemirtingas, jis visur dalyvavo, visur fotografavo, visur filmavo, nemirtingas žmogus. Šiandien tikrai liūdna dienelė tokia. Na, ir didysis penktadienis. Ir jį palaidojom, išėjom. Mes praeitą savaitę lankėm kiekvieną dieną kleboną, nes matėm, kad jisai labai silpsta. Ir jisai trečiadienį labai gražiai atsisėdęs papasakojo man, kur jį laidoti. Jis pasakė, iš vienos pusės pliaugai, iš kitos pusės, vat, jis nepasakė, jis man pasakė biškį kitokią pavardę, bet gal aš nesupratau. Sakė, ten vienam man yra vieta. O kodėl būtent čia, o ne tarp kunigų ten priekyje? Jisai sakė šitaip, aš gyvenau su parapiečiais, aš parapiečiam tarnavau ir aš noriu būti palaidotas tarp parapiečių savo. Nenoriu niekur kitur prie kunigų, nenoriu būti palaidotas. Aš jiem netarnavau, aš tarnavau grinai alavės žmonėms.